Labadiena, sveiki atvykę į Gargždų miesto stadioną. A lyga pereinamasis etapas. Palangos futbolininkai Gargždų miesto stadione sutinka DFK Dainava. Trys, kalbant apie vartininko poziciją, iš esmės nekeičiamas. Kalbant apie Palangos vartininkus, čia toks šansas ir Paulius Golubickas galva. Pakankų drikas. Bučmos perdavimas Paskesui. Prie jo Mindaugas Bagužis, na, įspūdingas ūgių skirtumas. Fizinės jėgos, aišku, Bagužis taip pat turi gerokai daugiau už jaunąjį kolumbietį. Savastas iš labai toli, geras bandymas. Įdovu atgal Bagužiui. Šis į priekį ieško Gvido. Be Gvidas iš ko yra Aldo Trakio asistentas. Pats Paverys, ojojoj, koks momentas. Tai iš poro. Treniruotės, būtent Palangos legionieriai teko girdėti, kad linkimai leidžia laiką. Dambrauskis, puikus jos smūgis į viršutinį vartų kampą. Patinas Furdujus atsidavęs žaidimui. Į priekį. Mitukinas pasieks kamuolį, Norbutas išeina iš savųjų vartų ir kaip sugeba reaguoti Tadas Norbutas. Atsireiškuoti varžovui. Golubickas. Patinas Furdujus žaidžia be pražangos su kamuoliu lieka svečiai. Golubickas jau baudos aikštelėje. Kaip žaidžia šis futbolininkas, bet kamuolys atleistas. Galima sakyti drąsiai. Perdavimas Gotspaveriui, nuošalės nėra, pažemė, Matiuška išeina iš savųjų vartų, klysta, o Gvidas Juška įvartys. Per daug nešvenčia Gvidas Juška, ramiai reaguoja įvykius aikštėje. Šiaip ar taip, ties šiuo įvarčiu galima sakyti, kad Palanga laimi šią seriją. Stebuklai būna, bet na, čia reikia didžiausio pasaulio stebuklo. Tokia klaidelė, galima sakyti, Martynas Matiuška griebė kamuolį, jo komandos draugas su juo nesusikalbėjo. Stadione, būtent toje tribūnoje, kurios jūs nematote. Dzūkų tankai priešingoje pusėje. Gražiai juda kamuolys, Linas Savastas, reikia smūgiuoti. Čia galima paploti, Dainavai, tikrai gražus perdavimai. Na, tai yra futbolo grožis. Linas Savastas, komandos kapitonas, turėjo progą. Dombrauskis. Reikia uždaryti smūgį. Žaidimas tęsiasi. Neįmuši, tu įmuša tau. 2-0. Simonas Urbys. Palangos lyderis. Jam daug laiko nereikia, kad pasiektų savo įvartį. 70 minutė. 2-0. Simonas Urbys. Sako, kad visiška ramybė. Lukas Marcinkevičius Dainavos komandoje pasirodo aikštėje. 84 rungtynių minutė. Furdujus į baudos aikštelę. Čia du žmonės siekia kamuolio. Bet nei paskutinioji pagrindinio laiko minutė. Furdujus. Perdavimas Raziūnui, šis pats atlieka smūgį, Matiuška neužfiksavo kamuolio, bet vėliau jį sugrėbė. Palangos komanda sugebėjo išsaugoti savo vietą lygoje.